Labas, aš Liudvikas. Aš Eglė. Aš Perkūnas. Ir čia Minčia. Kviečiame mus remti Patreon bei Contribui platformose. Taip pat sekti Facebook ir Instagram socialiniuose tinkluose, kur galėsite pamatyti daugiau kasdienių istorijų. Visas nuorodas galite rasti video aprašyme esančiame po vaizdo įrašu. Nu, Egle, pasiskusk viešai. Kaip tau nepatinka šitą kelionę, kaip baisiai? Kaip pirmadienį eiti nemėgstamą darbą. Tik tai čia kiekvieną dieną pirmadienis, ane? Kiekvieną dieną pirmadienis, bet savaitė būna tarp pailsėjimų. Jeigu mes sustojame vienoje vietoje ir ten keletą ateini pailsim ir tada vėl išjudam, tai tada būna toks. Ką tavo vyras galėtų padaryti, kad taip nebūtų? Ko tu juokies? Nieko, nes sugalvojau bajerį, kuris netinka kamerai. Nu pasakyk vis tiek, koks skirtumas. Ne. Taigi nedėsim. Jau praėjo. Banga, bajerį. Kažkoks jau seksistinis. Papasakok, Gyri, papasakok. Labiau nori paragauti. Aš nenoriu tau duoti mažytę. Žinau, Mano kad tau vyras patinka. galėtų nespaust, nesakyti kiekvieną rytą, kad ko velkiesi čia, važiuoju greičiau. Kaip noriu, taip važiuoju. Taip man, kad kuo maloniau būtų. You gotta keep up. O jeigu nesakyčiau, tada, kad greičiau važiuotum, kas tada būtų? Tai bent jau savo tempą nusistatyčiau kažkokį. Tavo tempas yra sėdėti 4 dienas vienoje vietoje. Vaikai, pasitraukite, aš mamą filmuoju. Škadro. Va tai va, iš interviu įmam iš Eglės. Kaip matot. Perkūnas nori kalbėti, o Gyrė nori suvalgyti mikrofoną.
Taigi, nusipirkom pagalbininką. Tokį. Priekabą dviračiui, kur galėsim vežti daiktus. Nes Eglė nebenorim vairo daiktų vežioti, sakė, per sunku vairuoti. Čia bus dabar naujas mūsų pagalbininkas. Kelias dienas ieškojom. O, ilga istorija. Ilgai ieškojom, ilgai domėjomės. Pagaliau radom. Nusipirkom brangų ir gerą. Nes tikimės... Pirkom gerą ir brangų, nes vis dar tikimės važiuoti tolyn. Марусечка по горі ходила, щедрий вечір, вам добрий вечір. По горі ходила, сад садила, щедрий вечір, вам добрий вечір. Nusipirkom naują trailerį, nes Egliai sunku buvo su tuo dviračiu važiuoti senu, ten kažkas ar su geometrija, tiksliai taip ir nežinom. Bet, žodžiu, nuo kalnų važiuojant labai tas vairas apkrautas dar su tašėm ir šiaip nestabilus, toks labai mėtis pradėdavo ant greičio. Ir su tom tašėm jai, žodžiu, nepatiko, buvo toks nesaugos jausmas. Tai nusprendėm daugiau svorio ant galo perkelt. Paskui dviratį pakeitėm, bet jo nusipirkom tą trailerį dėl kelių priežasčių. Dėl to, kad mums vietos mažoka buvo, mes pradžiai nemokėjom su mažiau daiktų keliauti. Žinom, kad kurį laiką mūsų nelaukė kažkokie labai dideli kopimai ir galėjom taip priprast prie to naujo viso susistygavimo. Susikrovėm, aišku, Kamloops didelis miestas, paskui jau nebebus tokių didelių, kiek minsim į šiaurę. Tai ten prisipirkom maisto visokiausio, ką ten galvojom, kad neturėsim ilgai šansų nusipirkti skanėstų ten kažkokių. Prisikrovėm tą naują tašę, belenkiek svorio. Ir Liudukas toks net be bandomojo važiavimo. Anksti ryte ten atsikėlėm. Robas mus išlydėjo iš miesto, parodė, kaip sklandžiai ten išvažiuoti su visokiais šaligatviukais ten, truputį prieš eismą. Žodžiu, savo keliukus žinantis, išlydėjo mus iš miesto. Tai Liudukas pirmus metrus vos pavažiavo su ta savo super sunkia priekaba. Jinai turi vieną ratą ir jinai nori svirt. Jeigu dviratis svyra truputį į šoną, tai jinai tada dar pastiprina tą judesį. Tai žodžiu, jisai ten pumpavo, visas prakaitavo ir į kalną, atsimenu, net mažiuką kalną mieste užminti labai sunku buvo. Iki Kamloops mes kaip ir nelabai pamatėm dar tos Britų Kolumbijos, kurią tikėjomės pamatyti. Kalnus, kuriuos matėm iš lėktuvo. Ir iki Kamloops kapstėmės beveik mėnesį. Ir taip jau tikrai nekantravom važiuoti tiesiai į šiaurę link tokio miesto Velmonto. Susiradom vietą, iš
kažkokioj privačioj greičiausiai valdoj, bet niekur kitur neišeina nuo saulės pasislėpti. O dieną beveik 40 laipsnių, tai važiuojam anksti ryte ir paskui kažkur krūmuose pasislėpę darom dalykus. Ant tokio karščio išbūt labai sunku, ypač ilgai ir su vaikais, nieko nesinori daryti. Tai va, bet radom šaltinėlį tokį, upelį nelabai švarus, bet nusipraust galima, vandens turim maisto gamybai, tai kažkaip verčiame va šeimyną čia. Kažkokia matyt sodyba buvus, nes daug griuvėsių krūmuose, apleistų namų daiktų, visokių primėtyta. Čia mes įsikūrėm, va giria upelį maudasi. Žodžiu, labai karšta dabar diena būna, apie 40 laipsnių, iki, Link 40. link 40, 36, 39, visaip ten ta prognozė rodo, kiek tiksliai nežinau. Tai sunkiai gyvenam, labai karšta, per tokį karštį nesinori nieko daryti. Pavargstam, nes tas karštis labai išvargina. Ir turime kažkur slėptis vis. Pasislėpti čia nėra taip paprasta, nes to dykumoje ta ugmenija nėra tokia vešli. Dabar kažkaip susiradom aplink upelį, tokį palei upę keliaujam. Aplink upę ta yra gana daug medžių, bet visur tvoros, rančos, prieimas yra gana sunkus arba privatus, bet mes kažkur vis įsliūkinam, pasislepiam privačio Jau žemę. trečia naktis. Miegam tarsi kažkieno, bet nepaženklintam kieme. Apleistose privačiose žemėse. Tai karštis tikrai yra labai didelis išbandymas, bent jau man. Aš kažkaip labiau bijojau lietaus, bet su lietum, jisai ateina ir praeina ir tu kažkaip žiūri tą prognozę, stebi, gali nuo jo pasislėpti, gali nevažiuoti tom dienom, kažkaip priimti kažkokius sprendimus, o nuo karščio jisai tiesiog tęsiasi ilgai. Patraukti šakaliuką mums nuo veidų, prašau. Kažkaip ilgai jisai tęsiasi ir tikrai... Gal mes labiau pripratę net prie to, koks tas lietus yra, o Lietuvoje tų karščių nėra tiek daug. Bet čia vis tiek atsikeli ryte ir būna šalta, tu bandai užsigobti tuo miegmaišiu. Ir būna tie rytai, kur tu tiesiog atsikeli, nusispiri kaldrą, nuvarai man dantis, užsikaiti kavos. Man tai patinka, man būna tie idiliški rytai ir čia, nes atsikeli, važiuoji, labai mažai eismo, gražu, ramu, tylu, ta saulė kyla, vėsu, taip man tai labai patinka. Būna, kai užmiegi prie vairo automobilio ir dabar, man atrodo, biškai užmigau prie dviračio vairo. Atsikėlėm 4 ryto, jau daug dienų taip iš eilės. Einam miegot apie 10, 11. Tai dar vaikai naktį nemiega, tai man jau šikna. Cisza chłonie, słowa uważnie zjadł.
Tai va, mes čia atėjom gaminti maistą dėl to, kad šiek tiek toliau nuo stovyklavietės ir mums reikia pasislėpti nuo tų meškų. Nes meškas čia ateina ir gali suvalgyti tokius kaip mūsų stovyklautojus nepatyrusius. Mes nenorim, kad mūsų suvalgytų. Šiaip iki šiol tik vieną istoriją girdėjom užpuolimą meškų. Aš tai girdėjau ne vieną. Nežinau, kaip tu čia vieną girdėjai. Aš girdėjau iš šito Filo. Pasako, o Banke. kaip grizlis perkando tą balionėlį. Tu buvai, kaip pasakojo ta moteris, kur prie... Ai, jo. Nu. Bet čia nukentėjo. Tada Užpakalį šita, kur sutikom dviratininkė, kur sakė, spėjo šitą purškalą išsitraukti, papurkšti veidą. Jo, bet ta prasme, kur nukentėjo žmogus jau. Nukentėjo tai tie, kur banke 2 žmonės. Vienas gal net ir žuvo. Nu, sakė, šiandien vyrukas. Ar abu žuvo. Šiaip dažnai sako, bet šiandien, va, kur sutikom toj kavinėje, kai buvom ryte, sakė, kad yra if you going Banff and Jasper, yeah, you'll probably gonna meet them. Grizzlies also. Aha. Bet Eglė jau buvo sutikus meškų į juodą. Papasakok. Vieną jo. Papasakok, nes manęs nebuvo. Mes gyvenom kempinge Lillooet miesto. Ir ten daug kaimynų buvo, daug žmonių, jau taip atsipalaidavom, jau net nebepadėjom maisto niekur į kokią ten uždarą patalpą. Nes visą laiką eidavom pas kaimynus maistą padėti. Nors mus perspėjo, kad stovyklavietė yra, Jo, visur ženklai, Meška. atsargiai dabar yra Vaikšto. meška. Jo. bet kažkaip ten visi žmonės kepa viską, valgo prie pato Jie maisto, ten visur mėsas kepa, mes vegetarai. Visur ten tų primėtyta visokių, nu vis tiek prikrenta tą maistą ir galvom, kad čia nešios, vis tiek čia jo visur Nu pilna. jo. Bet mes tokie vieninteliai tik su palapinė, visi kiti ten užsidaro savo autobusiukuose ir miega, ar kemperiuose. Tai mes savo maistą neždavom padėti pas kaimynus. Nu ir paskui net nustojom biškį dėti, po stalų palikdom. Ir vieną vakarą aš jau guldau vaikus, ten buvo 8, buvo jau palapiniai mes. Ir Perkūnas buvo pasakęs tėčiai, tėti, aš noriu šokolado, važiuok nupirkti šokolado. Ir Liudvikas išmynė iki degalinės šokolado. Žodžiu, tai Liudvikas buvo išvaręs, o jis labiausiai norėjo pamatyti mešką. Visur ten dairės miškų. Ir šalia mūsų stovyklavo su savo autobusiuku buvęs toksai lokių medžiotojas su žmona. Ir ta žmona sako vyrui, ta žmona tiesiog dairosi tenai, stovykla, kaip čia, visi stovyklavimo postai, taškai išdėstyti taip palei upę. Mes kur kempinam, ten toksai šlaitukas žemyn. 50 km nuo upės. Ir tu matai nuo to šlaito mišką ir jisai toksai nėra tankus, tu ten matai gan toli. Ir toliau yra takelis palei upę. Ir ta moteris taip dairosi į mišką ir vyras sako, ką tu ten žiūri? Sako, jinai, noriu mešką pamatyti. Ir sako, akurat žiūri, eina kažkas takeliu, galvoju, gal žmonės. O ten eina miška. Ir jinai mum tada į palapinę sako, ei, there's a bear. Ir mes su vaikais išlindom iš karto. Ir eina toksai lepečkojus meškinis. Ir tas vyrukas, tas jos vyras sako, čia juodasis lokys, turbūt jaunas patinas. Mes ten neduok man. Tai paskui Liudvikas grįžo ir jinai tik buvo nuėjus tą mišką ten tolyn nubėgus. Mes tada dar su tuo medžiotoju bėgom ieškoti jo. Jo. Bėgom, bandėm prisivyti, bet nepagavom. Bėga į mišką, paskui mešką. Nors visi nurodymai ten sako, nesiartinti, neerzinti, nelysti, palikti ramybėj, atsitraukti. Nežinau, man labai įdomu buvo, ar mes dar bėgam, ten visur tokie kalneliai,
mes turėjom jai užbėgti iš priekio kitų taku, nes sakosi, čia nubėgom, mes užbėgom iš priekio ir einam taip lėtai ir visur karneliai ir jeigu jinai būtų šlindus prieš pat nosį. Bet kažkaip labai įdomu buvo. Ne, bet jisai sakė, tas medžiotojas sakė, juodieji tie meškinai tai yra tiesiog taikus gyvūnai, bent jau jam taip atrodo. Aha. O va, grizliai tai kitas dalykas. Važiuojam su Egle, ieškom kur čia įsirengti stovyklavietę. Ir mums kažkokie žmonės pasiūlė, sako, va ten važiuokit, ten apleistas kelias, ten kažkokia buvo medžių kirtimų vieta, aš ten tiksliai labai nesupratau. Ir važiuojam, ir tas kelias vis prastin, čia palei upę, va, netoli miestelio. Ir kaip mes ten jau stumėmės, tos dviračius nešamės ir vieną tokį gražią vietelę radom. Ir jis sako, Eglė, o čia visai norėčiau pasilikti. Sakau, nėra kur palapinę statyti, einam toliau. Einam, žiūriu meška, krūmas juoda. Ir aš kaip tik Eglės dviratį stumiau, nes buvo labai prastas kelias. Tai dabar turiu grįžti pasimti, nežinau ką daryti, mes tą mešką praėjom. Man atrodo, jinai irgi mus matė, tik tai nieko kaip ir nedarė, aš tikiuosi šiai neįdomus būsiu ir grįžtant. Biškį bijau, ne biškį bijau, bet vaikus išgabinau, žmona saugi, palikau juos ten už 300 metrų kokių. Ir dabar grįžtu, tai va, tai tiek žinių. Galimai paskutinis mano video. Tai va, jeigu ką, tai myliu jūs visus ir mylėkit jūs irgi visi vieni kitus. Gal pavyks nufilmuoti mešką, gal ir ne. Dabar pašvilpausiu biškį. Iki.